Aš girsiu tave, Viešpatie, visa savo širdimi, skelbsiu visus tavo nuostabius darbus, linksminsiuosi ir džiūgausiu tavyje, tavo vardui aukščiausiasis giedosiu gyriu. Traukiasi atgal mano priešai, klumpa ir žūva tavo akivaizdoje, nes tu gini mano teisės ir mano bylą, tu sėdi soste teisingai teisdamas. Pagonis tu subarei, sužlugdėjai nedoruosius, jų vardą visiems amžiams ištryniai. Priešų neliko, jie tapo amžinais griuvėsiais. Tu sugriovi jų miestus ir jų nebemini niekas. Bet Viešpats pasiliks per amžius, jis paruošė savo sostą teismui, jis teis pasaulį teisingai, vykdys teisingumą tautoms nešališkai. Viešpats priebėga prispaustiesiems, priebėga nelaimės metu, kas pažįsta tavo vardą, pasitiki tavimi, tu niekad nepalikai tų, kurie tavęs ieško. Giedokite Viešpačiui, kuris gyvena Sione, skelbkite tautoms jo darbus. Jis, nekalto kraujo gynėjas, atsimena juos, neužmiršta vargingųjų šauksmo. Viešpatie pasigailėk, pažvelk, kaip vargstu dėl manęs nekenčiančiųjų. Tu iškeli mane iš mirties vartų, kad galėčiau tave šlovinti prie Siono dukters vartų. Besidžiaugdamas tavo pagalba, į savo išraustą duobę pagonis įkrinta, jų koja įkliūna į spąstus pačių pastatytus. Viešpats apsireiškia, teismą surengia, nedorėlis įsipainioja į savo rankų darbus. Nedorėliai ir visos tautos, kurios užmiršo Dievą, į mirusiųjų buveinę eina. Varguolis nebus pamirštas visam laikui, vargšo viltis nepradings amžiams. Viešpatie pakilk, tegul neįsigali žmogus, tebūna suruoštas teismas pagonims tavo akivaizdoje. Įvaryk jiems, Viešpatie, baimės, pagonis te žino, kad jie tik tai žmonės.